Labas mano naujam vloge. Ir dabar kažkaip bandysiu užsidėti pėdutės su viena ranka, nes su viena ranka laikau kamerą. Nes dabar važiuojam 3 valandą, esam užsirezervavę laiką mašinos automobilio bandomajam važiavimui. Tai aš tik padariau, apsirengiau, netgi švarką užsidėjau, kad atrodyčiau kaip kokia ponė. Jokauju. O ir rimčiau, tai jo, važiuojam apžiūrėti automobilio, pabandyti pravažiuoti su juo. Čia netoli yra toks vienas centras, nes noriu nusipirkti automobilį. Šiaip esu nusižiūrėjęs automobilį, kokio noriu, bet reikėtų gal pirmą pravažiuoti su juo. Nesvarbu, kad YouTube gražiai ten kalba rodo ir koks yra tai fainas automobilis, bet jiems yra sumokėta, dėl to jį taip šnekiu. Tai galvoju, aš pati noriu pamėginti. Važiuosim, pasižiūrėsim, kas kaip. Šiaip pirkčiau, jeigu ir patiktų, nepirkčiau to automobilio, kuris yra būtent čia šitame salone, nes esu nusižiūrėjusi lygiai tokį pat, bet jis yra už 400 km nuo mūsų. Bet lygiai toks pat, tik tai, kad pigesnis, ir žinot, kiek pigesnis, net 8000 eurų. Lygiai toks pat identiškas automobilis, 8000 eurų pigesnis yra už 400 km, nes mes kadangi gyvenam kaip sostiniai, Danijos sostiniai, tai čia yra viskas brangu, absoliutiškai viskas brangu. Na, čia tas pats kaip Lietuvoje, Vilniui brangu, palyginus kokiais Skuodų Šiauliais ar dar kažko. Čia lygiai tas pats, tai ten tik tai užtruktų nuvažiavimas. Apie 3-4 valandas. Tai aš už tuos pinigus dar galiu ir kažkur nukeliauti ar kažką dar nusipirksiu įdomesnį ir fainesnį. Tai va, žiūrėsim, patiks ar ne, jeigu, o gal suderinsim tokią kainą kaip ir ten. Nu, vėl nežinau. Pasižiūrėsim. Nu va, testuojam. Nežinau, graži ir negraži, tik spalva nepatinka man. Šiaip noriu juodos. Nu nežinau. Šiaip fainas yra pusiau hibridas. Nu dar pasivažinėsim. Spėkit, kas bus vakariniai. Augi žagarėliai. Labai džiugiuosiu šitą silikoninį lentelę, padėkliukų. Ant jo viską darau ir tiesiog atpjausto, jeigu reikia. Nieko visiškai viskas žiūri gerai. Ir gan didelė, ir labai patogu dirbti, nereikia ant stalviršius darbuotis. Ir tokiems dalykams aš naudoju picos peilį. Tai labai gerai, staigiai, supjaustai, paprastu peiliu tik viduriukus. Ir viskas, kepi ir valgai. Tai einu susitvarkius reikalus į mašiną. Aišku, laukelyje, bet nesvarbu. Norėjau pasijungti kamerą ir parodyti, koks yra čia įdomus ir savotiškai gražus rajonas savo pastatais. Tai šita bažnyčia man labai faina, labai graži iš tiesų. Ir va čia tokie kvartaliukai, gatvelis, tokiais senoviškais namais. Ir iš tiesų ten už kampo, ten yra tokia labai žymi vieta, gal kažkam bus ir matyta. Ta bažnyčia, tai vau. Štai būtent šita vieta, čia yra kelios gatvelės, o tokių namukų ilgų. Ir būtent šitose vietose prie šitų namukų yra nufilmuota tikrai nemažai filmų scenų, serialų scenų. Čia man atrodo vaikų darželis kažkoks šalia ar mokykla. Tikrai man atrodo esat matę kokį filmą ar serialą, kur būtent šitos gatvės yra nufilmuotos. Einu iki mašinos ir gal parodysiu dar vieną, dar įspūdingesnį bažnyčią. Va, ta bažnyčia atrodo taip, iš arti negaliu prieiti, nes nėra kur mašinas pastatyti, išlik nenori, nes laukia lyja. Gal kada nors parodysiu iš arčiau, bet iš toliau geriau atrodo visas vaizdas, nes iš arti nesimato to viso kupolo. Bet šiaip sako, įspūdinga labai bažnyčia. Kokio grožio gyvos gėlis. Nu, tos ten, tai pasaka.
tai noriu susitvarkyti šitą vieną nagą, nes aš jį nulupau. Tiesioginį to žodžio prasme nulupau, todėl kad, nežinau, man ant šitos rankos yra du šitie pirštai tokie nevykėliai kažkokie, nes dažniausiai būna, kad atsikliujuoja lakas, apskritai visas lakas visa baze nuo mano tikro nago ir gaunasi toks oro tarpelis, į kurį patenka ir drėgmė, ir vanduo, ir bakterijos, ir tas yra labai negerai. Tai aš iškart nuplėšiu, taip nuplėšiu ir paliko, reikėtų jį susitvarkyti. Ir norėsiu prisiauginti šitą vieną nagą. Šiaip reikėtų jau visus susitvarkyti, teoriškai, bet praktiškai dar savaitę kokią išgyvensiu. Jau čia kažką ėmiau šiandien skilo ir galvoju, man vėl nulūš iki gyvnagio. Tai nežinau, kodėl šitie du yra tokie nenormalūs mano nagai ir dažnai po kokios savaitės pasikelia tiesiog visas nago lakas ir po pačios palieka tas nagas ir matosi, kad yra tarpas ir ten būna visko prilenda. Ir taip negalima, nes pradeda tada žaliuoti nagai. Yra buvę nekarta man taip ir žodžiu, neįsivaizduoju, nors uždažau tuos visus galiukus labai gerai, bet vis tiek man kažkaip, kaip aš tokia murzina, labai greitai kažkaip nusikelia tas visas nagų lakas, bet jis nenukrenta, tiesiog laikosi ir būna toks oro tarpas. Tai dabar bandysiu prisiauginti, tai galiu parodyti, ką naudoju. Tai tiesiog paprasti keli instrumentai, teptukai, su kuriais dengsiu tą gelį pagrindinį. Kai turiu formelę. Čia šiek tiek pasivalyti, nusimti tą likutį nago. Mano pagrindiniai dabar šiuo metu naudojami geliniai lakai yra būtent iš indigo. Kažkaip labai pamėlau, labai lengva su jais dirbti ir paprasta. Mineralinė jinai yra kaip bazė, bet ją galima naudoti tiesiog kaip paprastą laką. Ir labai yra pigmentuota, užtenka, netgi vieno karto užtenka labai gražiai pasidengti. Ir tiesiog šitas mano mylimiausias aparatas, labai džiaugiuosi, kad nusipirkau, labai lengva, patogu. Tai pasidarysiu vieną šitą nagą nevykėlį ir nežinau, žiūrėsim, gal ilgiau laikys, nes prisiauginsiu tą nagą, kaip sakant, ir gal ilgiau šiek tiek atlaikys. Pasidariau nagiuką, šiek tiek ilgesnė nei buvo, nes ilgo tikrai nenorėjau. Dėsiu šitą mineralinę bazę porą sluoksnių ir šito uždėsiu top coat ir viskas. Tikiuosi gal laikys, nes kai pasidarau nagą, tada kažkaip ilgiau laiko. O jeigu darau tik su geliu, tai net laiko tiek ilgai. Nedažnai prisiauginu nagus, bet jeigu koks nulūžta ar šiaip reikia ilgio, tai panaudoju šitą geliuką. Nu ir pasidariau. Tai va, žiūrėsim, kiek ilgai laikys. Tai yra šeštadienio vakaras ir pasikvietėm draugų, eisim į sušinę. Jie dar nėra čia buvo nei vienas pas mus to suši kaviniai ir tiesiog pramoga tokia. Nėra matę kaip užsakyti, kitus robotas vaikšto, tai žodžiu, nusivesim į sušinę, o ypač pas mūsų kompanijoje beveik visi mėgsta sušius. Beje, kam įdomu dėl automobilio, tai kol kas dar nepirkau jo, nes nebuvo tos meilės iš pirmo įlipimo. Iš tikrųjų buvau susikūrus šiek tiek kitokią nuomonę ir vaizdą apie tą mašiną, bent jau iš vidaus. Man svarbu, šiaip automobilį yra eksterjeras ir interjeras. Buvo, kas kliuvo taip. Aišku, jeigu vyras išgirstų, nors jis žino, kas man nepatiko, bet jis man va taip parodytų. Nes, nu, yra tokių dalykų, kur kažkaip, žinom, esu dabar pripratusi prie savo automobilio ir kai sėdi kitą automobilio, automatiškai tu matai jo trūkumus ar privalumus, aišku, ar taip jis yra erdvesnis, bet kaip čia paaiškinti ir iš vidaus kudesnis. Tiesiog, pavyzdžiui, pas manis automobilį yra taip, vidinės durys yra tokios gan plačios ir tokios masyvios ir kažkaip sujaukia ir kažkaip suteikia automobilyje to tokio jaukumo, o ten tos durys tokios plonesnės, mažiau tos mėsos ir kažkaip man atrodo, nu nežinau, man patinka taip įsėdi ir jauties taip jaukiai, ne to, kad apspaustas, bet taip, nu nežinau, nemoku paaiškinti iš tiesų. Ir man va to tokio jaukumo trūko, na aišku, jis yra ne džipas tas automobilis, bet šiek tiek didesnis nei mano, tai jis yra ir erdvesnis automatiškai ir nu man kažko pritrūko, nežinau. Bet, aišku, pasidėjo visus pliusus, tie minusai, nu, šiek tiek atkrito, nes tai yra automobilis metų senumo ir daug privalumų, kaip vyras, kai sako, perkant naują automobilį, nu, ne naujas, nu, galim sakyti naujas, svarbiausia yra jo privalumai ir
ekonomiškumas. Tai va, jis yra hybridas ir navarotų pilnas, kaip sakant. Tai aš rinkausi tarp dviejų mašinų, būtent šitos, kurių darėm pravažiavimą, ir dar vienos senesnės, tai yra tos brandinės vadinamos. Nu, žinot, ten Audi, BMW, Mercedes, taip toliau iš tų mašinų, iš tų, aš vadinu jos brandinės. Čia pas mus tie brandiniai automobiliai yra kainos kosmonautiškos. Tai ar aš geriau nusipirksiu beveik naujo automobilį už tą pačią kainą, ar ten kokių 10 metų senumo automobilį už tą kainą, kuris bus realiai bazinės komplektacijos, bet kad bus koks Audi. Dėl visus tos pliusius galvoju, pasiliksiu ties tuo hibridu, nes vis tiek visos naujovės eina per daug greitai. Po metų gal tas automobilis jau mano bus toks, nebedomu jau tiesiog. Gal net po 5 metų jau ir skraidys automobiliai, tai, nu, reikėtų neatsilikti šiek tiek nuo viso pasaulio. Ir darbo bairis, mes kai gavom automobilį, mes užsisakėm automobilį juodos spalvos, bet gavom pilkos, to centro darbuotojai sako, tai čia tas pats automobilis, lygiai tas pats, tik kad spalva skiriasi. Tai toks, taip jausmas galvojau, tai ta prasme, mes čia atrodom, kad to automobilio šiaip atvažiavom pasivažinėti, pasižiūrėti ir tiek. Nes per dieną, aš tikiu, kad labai daug žmonių ateina tos test drive'us daryti ir tiesiog padavė tą automobilį, tai važiuoju, kad tai lygiai tas pats. Nu, bet palaukit, aš užsisakiau būtent tos mašinos, kurios norėjau, gal aš noriu ją pirkti, bet, nu, aš vis tiek nebūčiau pirkus, kadangi jos kaina yra kosminė. Tai tik šiaip pravažiavom, pasižiūrėjom ir dar vyrus paprašė, kad tai juoda parodytų, nuėjom prie tos juodos ir jinai buvo daugiau kilometrų nuvažiavusi, 3000 kilometrų. Ir bet kaina, man atrodo, buvo ta pati. Ir vyras sako, bet tai čia yra demo versija, jau pravažinėta ir taip toliau, jūs norit kaip už naują automobilį gauti tokią kainą. Tai jie ten kažką šnekėjo dėrėjais. Tai jis mums nuleido, dabar jeigu eurais paskaičiavus, apie 1500 gal kažkur. 1-2 tūkstančius kažkur nuleido. Nu gerai, okei, sakom, ačiū, viso gero. Ir kitą dieną pamatėm, kad skelbime kaina yra jau pataisyta, yra žemesnė, tai tiesiog juokiamis, sakom, vat vyras truputį per dantį patraukė tą pardavėją ir kainą nuleido. Bet vis tiek man ta kaina netinka. Žodžiu, o dabar dar turiu šiek tiek laiko, kažką pasidariau su plaukais, nežinau, kaip čia man stovės, ir eisim pabūt, pavakarieniau tiesiog ir tiek. Bet jau, man atrodo, nebefilmuosiu to restorano, nes jaučiu, kad jūs jau pykina nuo to restorano. Nežinau, dviejose ar trijose vlogose jau rodžiau. Tai neberodysiu. Tai baigiau filmuoti du video. Ir čia dar visko yra. Žiūrėkit, ką aš čia dedasi. Kaip ir visada. Ir darysiu langomis. Noriu šiek tiek pakalbėti. Tikiu, kad nefilmuosiu toj kavinėj nieko, bet norėjau parodyti, kad užsisakėm ir pirmą kartą ragavom sakės. Tai iš pradžių vyrai norėjo, bet kai atnešė, užsimanėm ir mes, nes atnešė tokį mažą buteliuką ir keiščiausia tai, kad jisai buvo karštas tas gėrimas. Tai pirma vyrai paragavo ir jiems visai patiko. Ir pamėginom ir mes. Skonis gal ir nekeistas, bet tas pojūtis, kai tu nuryji tą sakę, vadinamą tokį šiltą, jinai nebuvo labai karšta, bet buteliukas buvo karštas. Ir nuryji tokį šiltą gėrimą su laipsniais, nors jis nebuvo labai ten stiprus, dabar nepamenu kiek laipsnių. Labai iš tiesų įdomus toks skonis, kaip švelnios tokios degtinės, bet nenudegina viską. Tai tiesiog, bet norėjom pamėginti tą sakę ir pavyko pagaliau nufilmuoti du video jums ir žiūrėjai sunkiai kažkaip. Nesitikėjau, kad bus taip sunku pirmą video nufilmuoti, antrą jau kažkaip lengviau, bet tą pirmą taip suvargau, nes jau galvojau, viskas, nebefilmuosiu nieko. Kitą dieną gal. Kiem video reikia labai didelio susikaupimo, bent jau man. Susikaupiau, galvoju, ne, jeigu jau nusprendžiau šiandien skirti laiką video filmavimui, tai turiu tai padaryti. Ir dabar einu viską susitvarkyti, toliau reikia valgyti kažką padaryti šeiminai ir tada pulti redaguoti kažkurį video. Tai vakarieniai tiesiog gaminu paprastai vištienos krūtinėlę su prieskonuota ir lengvai pakepsiu, nedėsiu jokio orkaitį, jokių padažų, nieko, tiesiog šiaip tokie vištienos gabaliukai grikiai verda ir labai pasilgo
brokolių. Žiūrėjau, pasilgau kiek tų brokolių orkaitėje, tik gaila, neturėjau česnako. Bet naudoju šitą tokį saldžiarūkštį padažą. Kartais aš jį panaudoju, tai jis puikiai tinka su šitais brokoliais. Ir įdėjau džiovinto česnako. Tai manau tiks, patinka šitie brokoliai, galiu juos valgyti pačius vienus, net nekeptus. O kai iškepa dar yra tobulesni. Tai va tokie mūsų vakarienį. Šiandien sužinojau vieną tokį faktą apie save, tai aš prisėsiu, prisėskit ir jūs. Tai tas faktas ne to, kad apie mane, bet 100% liečia ir mane. Kaip man niekada nekilo minčių tiesiog paguglinti ir paieškoti tas informacijos, nes aš galvojau, įprastas gal dalykas, gal kažkam pasirodys tai kažkokia anomalija, bet tai yra retai pasitaikantis reiškinys. Tokį reiškinį, kaip pasakyti, turi tik 1% JAV gyventojų, 5-9% Azijos gyventojų, Afrikos gyventojų tą reiškinį turi apie 10%, o europiečių, Europoje gyvenančių žmonių turi 3-4%. Ta anomalija, manau, jau sudomino, ar ne, kas tas to, kas čia per nesąmonė, apie ką aš kalbu. Aš jau gimiau su tuo defektu. Tu galiu pasakyti, nu, sakykime, defektas ar ne. Žodžiu, įdomu, man pačiai patinka patampyti jūs už jūsų. Gerai, nebenervinsiu, pasakysiu. Žodžiu, aš gimiau su skilutėmis ausyse. Aš turiu šonuose, čia ausyse viršui tokias skilutės, dar vadinamos dobutės. Tas dalykas yra genetiškai paveldimas, bet aš nežinau, pas mūsų nei šeimoje, nei giminėje tokių nėra. Ir mokslininkai teigia, kad tai yra tiesiog evoliucijos metu, kadangi mes atsiradom iš žuvų, iš visokių buožgalių, tai tose vietose žuvims būdavo žiaunos ir evoliucijos metu iš tų žiaunų paliko kitiems va tos dobutės. Na, bet čia tokios pasakos, aišku, yra. Jos nėra keurai kažkur ten smegenis, bet geriau tas kilutės visiškai nieko nekišti, bet aš esu bandžiusi. Dar kai buvau maža ir kvaila, bandžiau įkišti, man rodo, auskarą ar adatą iš kitos pusės, tą buką galą. Tiesiog norėjau pažiūrėti, koks gylis, bet nelabai norėjau aš ten giliai kišti, skamba nelabai kaip. Na, bet žodžiu, visi vaikai mes norim kažką pabandyti, išmėginti, tai aš pabandžiau, nes galvojau, gal ten auskaras įsikišai tą skilutę. Tai vat noriu jūs paklausti, ar jūs turi tokį dalyką, defektą? Nu, ne defektas, jis nei trukdo, nei ką, tiesiog kažkoks yra skilutės ir viskas. Tai va, kas turi tokį defektą, tas skilutės parašykit man, gal rasiu savo gentainius. Žodžiu, iš tikrųjų labai įdomu, iš mano žiūrinčiųjų, kiek turi tokį dalyką. Tiesiog tai yra kažkoks genetiškai paveldimas, kažkoks genetinis sutrikimas. Nežinau, kaip pavadinti, tiesiog. Nes aš manau, kad daugelis turi tų tokių neįprastų dalykų genetiškų, pavyzdžiui, kaip būna, kad kiti nemoka liežuvio tai padaryti. Tikrai žinau, kad yra tokių, kurie nemoka taip liežuvio padaryti. Arba kiti, žinau, nemoka vienos akies pamerkti. Arba vieną gali pamerkti, toks negali pamerkti. Arba merkėsi abi. A, dabar galvoju, prisiminiau, mano sūnus turi tokį vieną įdomų dalykėlį. Einu, paprašysiu, parodysis jums gal. Dabar nesigaskite, bus tamsu. Tu gali mano žiūromas parodyti savo nykštį. Savo nykštį. Parodysi savo nykštį. Parodyk savo nykštuką. Tu, aš parodysiu, kaip normalus nykštys atrodo. Va, taip. Prasme, atsiverčia tiek, ne? Bent jau man, abu nykščiai. Parodyk savo. Kas čia? Tai va. Pasirodo, turim visi tokių kažkokių įdomesnių defektų. Man tai juokinga tas jo nykštys, bet jis sugeba taip palenkti. Man tai jau tik tiek. Bet to, iš tiesų sužinojusi tą faktą, jaučiuosi labai ypatinga. Todėl, kad visi tie būrėjai, žiniuoniai, šamanai sako, kas turi tas ausytės, kas turi tas skilutės ausyse, tai yra labai laimingi žmonės, labai palaiminti, nes tai yra itin retas reiškinys ir reiškia, kiekviename žingsnėje jūs lydi laimė, sėkmė, fortūna ir taip toliau. Tai va, užsidedu karūną ir jaučiuosi ypatingai šiandien. Manau, kad su savo tais defektais, trūkumais, o gal privalumais, užbaigsiu šį vlogą. Tikiuosi, jis jums
patiko. Jeigu paspaudžiat laiką, tada žinau, kad jis jums patiko. Ir būtinai prenumeruokit, jei dar neprenumeruojat, nes kaip vėl eilinį kartą sakau, 50% žiūrovų mano, gal netgi daugiau žiūri neprenumeruojant. Tai nežinau, ar sunku paspausti tą mygtuką tiesiog. Ar tiesiog įsijungit pirmą kartą, pamatot ir galvojat, nu ką ta čia durnelė šneka. Gerai, viskas užteks, baigiu šitą blogą. Susitiksim greitai jau kitame mano video. Čiau!